sniegas už lango žydės. Kalėdinė nuotaika. Pirmąją kalėdų dieną kurkite kartu su Sport Vienu. 18 valandą palaikykite Laurą Sadauskaitę Zadneprovskienę pasaulio penkiakovės čempionate. Naktį. 19 valandą dailiojo čiuožimo legendų Skoto Hamiltono, Irinos Luckajos, Jekaterinos Gordejevos ir kitų šokiai ant ledo. 20 valandą šiltai įsitaisykite ant sofos ir ne 3 valandas mėgaukitės kovos menų festivalio akimirkomis. O 23 valandą baigite dieną 90-ųjų ritmu kartu su Fancy, Samantha Fox, Savage ir London Beat. Sport 1 ir Sport 1 HD kalėdos. Spalvingos ir žvaigždėtos. Sniegas už lango žydės. Aš noriu, kad tu man uždegtum.